NBA? Shadows fall over my heart. I black out the moon. Oh, wow. Okay. Okay, name of Dino. Which password? 4 ulti. Let's go. Вообще за DMG. Че дело? Жорина, поезд по. Ай, богового дабл, когда нужно там, на гена, наверное. Окей, ультис. А! Fucking storas, net negaliu praeit. Man tas grolis gais vieną kitą patai. Ože. Kas vyksta, niks nepyksta. Nušniojau. Let's go! Короче, галбек. Ну, похуй, это лун, короче. О май гад, крипы просидут. Короче. Бля, бога, ох, че дуло. Опа, Кали скинас, kurio norėjau. Dabar šako grinai iš niekur atsiras, nafig kaip išsigandu. Fucking krabo išsigandu, kai nežinau kas. Olio Marti biškiai jasą meina 7 levelis. Kas čia per pievą? Gerai, kad bent nesu mano ščiampas, nes taip reidžinčiau dabar. Atrodo pas tave ateina į lūpę. Aišku, dar tik pakinu.
Oi, tu na ir dabar mirsi, ar ten tavo akių? Ok, ir flash irgi bandė, tai nu, off. Gelbėkite, vai. Barono, barono, einam. Oh, actually.